Sveiki atvykę į Kauno sporto halę, kur šiandien gali būti didelė šventė tiems, kurie simpatizuoja žaliai ir baltai spalvoms. O jų patikėkite, na, patys žinote, šiandien čia yra labai daug. Kauno Žalgiris prieš Vilniaus Lietuvos rytą LKL finalo seriją. Tai yra serija, kurioje Žalgiris Vilniuje gerokai aptirpdė ledą ir pavertė į plonų ledų po Lietuvos ryto kojomis, laimėdamas išvykoje, laimėdamas ketvirtąsias rungtynes, paversdamas serijos rezultatą 3-1 ir tai reiškia, kad Žalgiriui užtenka vienos pergalės. Iki ketvirtųjų finalo serijos rungtynių Vilniuje pergalės skindavo namie žaidusios komandos. Beveik visas rungtynės vijasi Žalgiris, sostinės krepšininkai persverti rungtynių eigos neįstengė. Ketvirtąjį mačą Lietuvos ryto ekipa pralaimėjo 71-83 ir didžiojo finalo serijoje paleido kauniečius į priekį 1-3. Reguliariojo sezono laimėtojams pergalę garantavo geresnė kova dėl atšokusių kamuolių 40-28, taiklių mesti dvitaškiai ir baudos. Žalgiris dažnai puolime dėl aktyvesnės kovos vienos atakos metu kartojo po 2 ar 3 metimus. Kauniečiai iš vidutinio nuotolio metė 48 kartus, Lietuvos ryto krepšininkai 14 kartų mažiau. Ketvirtoje dvikovoje vilniečių negelbėjo 8 tritaškiai, prie žalgiriečių pelnytus 4. Mat išskyrus 5 tolimas Simo Jasaičio bombas kitų snaiperių indėlio trūko. Iki šiol ne vienai komandai laimėti finalo serijos atsiliekant 1-3 nepavyko. Praėjusio sezono čempionai vilėsi perkelti seriją į Siemens areną. Prieš tai abejas finalo serijos dvikovas Kauno halėje paskutinėmis sekundėmis laimėjo aikštės šeimininkai. Žalgirio komandos kapitonas Paulius Jankūnas turi 4 LKL čempiono žiedų, suprantama, iškovotus su Kauno komanda. Tačiau ne vieno žiedo jis negavo po rungtynių Kaune. Visa tai buvo Vilniuje. Pastarąjį kartą Žalgiris čia čempiono titulą šventė 2003 metais, tada kai Jankūno dar nebuvo komandoje. Noras laimėti būtent savo arenoje, aišku, kuo toliau, tuo didesnis. Ir klausome tai, apie ką kalbėjo Žalgirio krepšininkai. Kaip matėme, Kaune laimėjome abi rungtynės vos iš tikrųjų. Tiesiog vieną metimą atsitiktinumo galbūt dėka. Ir reikia dabar susikaupti visas jėgas atžiūrėti paskutiniams varžyboms ir kuo greičiau užbaigti seriją. Mes visi žinom, ką reikia padaryti, ta prasme, laimėti dar vienas rungtynės, kad tap čempionas ir kiekvienas Žalgirio žaidėjas nori jo tapti, taip kad nemanau, kad bus kažkoks atsipalaidavimas. Priedo, kad prie savų fanų laimėti LKL, tai būtų nuostabu. Geresnis jausmas, negu čia laimėti? Visur jausmas geras, bet aš asmeniškai prie savų fanų dar nesu laimėjęs LKL, tai man būtų dviguba sėkmė, laimė, nežinau. Žalgiris Lietuvos rytas, 13-asis LKL čempionato finalas iš eilės. Pirmą kartą 7 serijos rungtynių formatas buvo panaudotas 2001-2002 metų sezoną. Ta sezona buvo daug visko. Buvo ir to paties Roberto Jevtoko motociklo trauma. Tais metais prisimename, favoritu buvo vadinamas Lietuvos rytas, tačiau kaip viskas įvyko. Mes turime progą prisiminti dabar. Netrukus grįžkite čia, grįžkite būti su komandomis 5-ose rungtynėse, o dabar 2002 pavasaris. 2001-aisiais Lietuvos ryto aprangą apsivilko Rimantas Kaukėnas. O po skaudaus pralaimėjimo Eurolygos atrankos turnyre komandos vairą perėmė garsus Lietuvos treneris Jonas Kazlauskas. Atėjau Jonas ir sakykime, tikrai daug davė komandą, daug asmeniškai atėjo man, nes aš skaitau, kad Jonas yra vienas geriausių Lietuvos trenerių, tai žiūrėsiu, kad taip galusi man pabūti pasi. LKL pirmenybėse rytas ryškiai dominavo. Atrodė čempionų žiedai ranka pasiekiami, tačiau prieš pat finalą į motociklo avariją pateko pagrindinis komandos vidurio polėjas Robertas Jevtokas. Aš sukvailiuoju ir šiek į avariją patekau. Gal tik tie, kad komandą pavedžiau finale ir taip tiesiog, kaip pasakyti, taip neapgalvotai. Aišku, tai aš nespecialiai pasielgiau ir bet ir tada Kazlauskas sako, jis iš pradžių pas mane neatėjus buvo išpykęs, o manęs man atrodo, kadangi vis tiek aš buvau pagrindinis centras ir taip komanda paliks per finalus ir daug garbės nesuteikia žaidėjui. Tai buvo ilgiausia finalo serija LKL istorijoje. Viskas sprendėsi 7-ojoje dvikovoje Vilniuje. Lietuvos ryto aistruoliai jau ėmė sveikinti vienas kitą su pergale, tačiau kanadietis Shermanas Hamiltonas tuoj pat švystelėjo tritaškį. Aidint sirenai per priešininkų rankas jis įsmeigė dar vieną tritaškį. Neįtikėtina, pratesimas. Bet šeimininkai neišskydo. 79-74 ir po nuožmios kovos Lietuvos rytas šventė antrą komandos auksą. Žalgiris iš vis yra laimėti didelis džiaugsmas. Nėra skirtumas ar finalas ar ne finalas.
Ir labai būna sunkios, nervingos varžybos. Kiek atsimenu, jau kiek žaidęs tų rungtynių su Žalgiriu, tai lengvų nei vienos nebuvo. Sveiki atvykę į Kauno sporto halę. Šiandien čia krepšinis, šiandien čia LKL finalo ketvirtosios serijos rungtynės, serijos rungtynės 3-1 Žalgiris pirmauja, su mumis šiandien kartu bus Lietuvos 18-mečių merginų jaunimo rinktinės treneris Aurimas Jasikaunis. Sveikas, Aurimai. Sveiki, gyvi. Iš šalies stebėjai visą tai, kas vyko iki šiol serijoje. Ką galėtum pasakyti ir ką prognozuotum būtent šiose rungtynėse? Taip, labai teisingai pasakėte, iš šalies stebėjau. Labai patinka, labai įsimintinos rungtynės. Kaip ir visi prognozavo, kad bus sausų rezultatų nugalės Kauno Žalgiris. Smagu, kad taip neatsitiko. Ir tos ryto komanda parodė charakterį, kovės iki galo. Tai pamatysime, manau, kad šiandien dar vienas įsimintinas ir kupinas gero krepšinio rungtynės. Matėme čia ant suolo, na, toje garbės ložėje, kaip visada Vlado Garastą, Lietuvos krepšinio federacijos prezidentą ir Vladimirą Romanovą, Žalgirio savininką. Matėme kažkur tribūnose Arvydą Sabonį kartu su pačia prezidente Dalia Grybauskaite, kuri nedažnai ir lankosi krepšinio varžybose. Tai turbūt atspindi faktą, kad šios rungtynės jau yra valstybinės svarbos. Taip, labai galima. Aš sutinku su jūsų žodžiais iš tikrųjų ir labai smagu yra, kad tiek garbingų žmonių, tiek svečių yra susirinkę Kauno sporto halėje. Na, Kaunas, aišku, tikisi pergalės ir tie žmonės, kurie nuo rungtynių pradžios bandys vesti komandą pergalės link. Kalbu apie starto penketus, yra penktasis numeris Markusas Braunas, 12-asis Tadas Klimavičius, 19-asis Mindaugas Kuzminskas, 41-asis Dežuanas Kolinzas, 44-asis Trentas Leisadas, Lietuvos rytas, 8-asis Didžiai Stroberi, 13-asis Martinas Gecevičius, 17-asis Jonas Valančiūnas, 21-asis Artūras Jomantas, 51-asis Kenanas Bairamovičius. Turbūt matome ir šiokių tokių staigmenų ir vieno ir kitoje pusėje. Labai teisingai. Nematome Aleksandro Rasičiau. Įdomu, ar jisai pasirodys šios dienos rungtynėse. Įprasta buvo taip, kad Rašičius yra pagrindinis įžaidėjas Didžiai Stroberi nuo suolo, tačiau irgi Stroberi žaidimas finale, na, negatyvų to negalėtum turbūt vadinti, tai yra... Labai teisingai šiek tiek nustebino, gal netgi galima taip pasakyti. Ir Mindaugo Kuzminsko buvimas Žalgirio starto penkete šiandien turbūt jau nebestebina, prisimenant ketvirtąsias rungtynes. Labai teisingai. Jomantas su kamuliu, 0-0 kol kas. Ir imasi iniciatyvos Artūras Jomantas. Įmesti jam nepavyksta Markusas Braunas. Įžaidinėja kamulį. Pirmoji pražanga šiose rungtynėse skiriama į Martynui Gecevičiui. Žalgiris pradės savo ataką. Kuzminsko rankose kamuolys. Ir šiandien, skirtingai nuo dviejų ankstesnių rungtynių, matome tai, kad Dežuaną Kolinzą Žalgiriai žaidėja dengia tarsi ir tiesioginis varžovas, Didžiai Stroberi. Tai yra, būdavo siunčiamas aukštesnis, gerai besiginantis žaidėjas, tačiau čia turbūt įžvelgiame skirtumą tarp Rašičiaus ir Stroberi. Aš manau, kad čia yra Rašičiaus netektis, gal dėl to, gal tas įtakos turėjo iš to. Šitame sprendime trenerio. Na, be Omaro Samhano Žalgiris vėl šiandien. Bobanas Marjanovičius sužaidė praėjusias rungtynes. Ir lygiai taip pat be Visimo Butirlevičiaus, kuris yra patyręs traumą, ir vėl taip. Karolis Petrukonis. Lietuvos ryto 12-tukė. 0-0, sužaidus minutę, dvi premestos baudos, nervinė įtampa, kurį jaučiama jau dabar. Labai teisingai. Kieta kontaktinė kova vyksta aikštelėje. Gecevičius paleidžia kamuolį. Kol kas galbūt spindi ne taip, kaip esame įpratę Martynas Gecevičius. Galbūt ne taip tempia komandą į priekį ir, aišku, manau, kad Darius Maskoliūno štabas laukia, kada išaugs būtent šis krepšininkas. Atsimename rungtynių, kai tempia komandai prieki. Iš snaiperių turbūt tikslimas Jasaitis ir tempia. Metą iš
šalį metą Gecevičius, tačiau kamuolį į Mastroverį. Nepavyksta įkišti kamuolio ten po krepčio Artūrų Jomantui, matė laisvą Joną Valančiūną, tačiau Žalgiris stabdo ataką. Na, priverstinai tiesiog tenka žaisti koją, tam, kad įsengtum dviejų lengvų taškų. Daramo. Pražanga. Dar kartą lietė koją. Dar kartą lietė koją. Dar 14 sekundžių Lietuvos rytas gauna savo atakai. Kol kas Žalgiris be pražangų. Lyginant su ketvirtosiomis rungtynėmis, tai yra geras ženklas, nes tame mače Žalgiris tiesiog pradėjo pjauti pabaigoje asmeninės pražangos ir ko gero galbūt galėtume netgi sakyti, kad būtų turėjęs problemų Žalgiris, jeigu nebūtų atitrūkęs. O Gecevičius meta. Gecevičius meta kol kas. Penktasis jo taškas šiandien, penktasis Lietuvos ryto taškas. Bando atsakyti metimų iš toli Kolinzas ir pataiko taip pat. Antrasis taiklus Žalgirio tritaškis šiandien. Tikrai matome aiškiai kietą kontaktinę kovą. Gecevičius prodė Žoną Kolinzą. Pabando Stroberį ir pataiko. Dar vienas sėkmingas jo epizodas. Prisimename, kad ir tas laimėtas Lietuvos ryto rungtynes, kai Stroberį iš tikrųjų tempė Lietuvos rungtynes. Taiklumas kol kas neįtikėtina. Tose rungtynėse, jeigu neklystų, jis neprametė nei vieno savo metimo. Ir jeigu ne penkios pražangos, ką gero būtų pasiauties ir daugiau. Dabar 8-7 kol kas. Lietuvos rytas prametė 2 metimus iš 5, Žalgiris meta be klaidų. Jeigu neprisimintume tų dviejų baudų, kurias prametė Trentas Pleistadas. Po dar dviejų Tado Klimavičiaus taškų. Stroberis. Gecevičius. Labai netaiklus Artūro Jomanto metimas, o Martyną Gecevičių dengia Dežonas Kolinzas, nepaisant to, kad yra žemesnis, tai yra pasitikėjimas jo gynybiniais sugebėjimais. Pilnai sutinku su jūsų šito pasakymu. Keturios minutės sužaistos. Pirmajame kelinyje Simas Jasaitis netrukus pasirodys aikštėje. 5 taiklus tritaškai praėjusiose rungtynėse. Sirgalius turbūt nustebino toks Jasaičio dingimas šioje serijoje, specialistus. Nenustebino, iš tikrųjų visi laukė, kol Simas suloš sužais savo geras rungtynės ir jisai parodė, kad jisai yra tikrai aukšto lygio žaidėjas. Gal jam trukdė šiek tiek per vėlai įsijungimas į komandos rikiuotę, o gal šiek tiek jam trukdė tos patirtos traumos, bet Simas tikrai parodė, kad jis yra aukštos klasės žaidėjas. Na ir pertrauka ilga buvo, be žaidybinės praktikos apskritai, kas krepšininkui irgi yra svarbu vienas dalykas, ne tik į krepšį treniruotėse. Taip. Gecevičius. Imasi iniciatyvos dažnai, pataikė porą metimų ir bando toliau bombarduoti Žalgirio krepšį. Dabar Mindaugui Kuzminskui pražanga. Lietuvos rytoje atitenka kamuolys. Žalgiris prasižengė tik pirmąjį kartą šiandien. Mes buvome įpratę matyti kietą aktyvę Žalgirio gynybą, kuri neatnešdavo tikrai gerų vaisių. Jie prisirinkdavo per nelygą aktyvą. Ir šiuo atveju, ko gero, nemažai kas priklauso nuo teisėjų, kiek jie leidžia kovoti. Tai yra, kur yra ta riba tarp pražangos ir legalios gynybos. Mano manimu, tikrai šiais metais finaluose teisėjai nedaro jokių lemiamų klaidų ir jie teisėjauja tiesiog
Tai bet kuriuo atveju, jeigu mes randame progą, tai progos yra į vieną ir į kitą pusę, tai yra žmogiškos klaidos, turbūt galima sakyti taip. Bairamovičius išsaugo kamuolį Lietuvos rytui, Jonui Valančiūnui griebė už rankų. Dežonas Kolinsas. Du Valančiūno baudos metimai irgi apie tai, kas bus toliau, pakalbėsime vėliau, dabar reklaminė mintės pertraukėlė. Kalbame toliau su Aurimu Jasilioniu apie tai, kas vyksta šiandien čia. Na, žiūrint į statistikos protokolus, krenta į akis, kad Žalgiris neįtikėtinai taikliai meta kol kas. 3 taškai iš 3 ir 2 taškai iš 3. Čia Dalia Grybauskaitė, jos aplinkos žmonės ir Arvydas Sabonis su šeima. Tas taiklumas. Tiesiog Žalgiris pataiko ar trūksta Lietuvos ryto agresyvumo ginantis? Manau, Žalgirio komanda išėjo iš šias rungtynės. Šias rungtynės pradėjo maksimaliai susikaupę. Nežino, kokia yra šių rungtynių svarba. Manau, išanalizavę savo klaidas praėjusias, padarytas praėjusias rungtynėse. Manau, šitas susikaupimas duoda savo vaisius. Ir labai aiškiai matyti, kad savo lyderių Žalgiris surado rungtynių pradžioje. Du krepšininkai tik tai taškus pelno kol kas. Dežonas Kolinsas pataikęs visus 3 metimus. 8 taškai. 5 pridėjo Tadas Klimavičius. Lietuvos rytas, sakykime, taip ieško savo lyderio, ko gero. Ir šiandien galbūt planas toks, kad Martynas Gecevičius meta labai dažnai. Manau, kad dar negalime tokių išvadų padaryti apie Lietuvos ryto komandą. Kaip matėte, praėjusiuose rungtynėse. Komanda tarsi atsibunda ar trečiame, ar ketvirtajame kelinyje atsiranda žaidėjai, kurie gali pelnyti taškus. Tai aš manau, taip ir bus šiuose rungtynėse. Na, kitas dalykas, viskas logiška, kad Gecevičius meta daug rungtynių pradžioje, nes pateikė 2 pirmus metimus ir aišku, komandos draugai ieško jo, tokio atveju jis yra staiteris. Labiau, kad jisai yra įrodęs tikrai, kad jisai yra tikras Lietuvos ryto komandos lyderis. Braunas labai drąsiai ir labai ryštingai prieš aukštesnį užsavę Kenaną Bairamovičių. 2 taškai į Lietuvos ryto krepšį. 15-11 Paulius Jankūnas. Sutrėjus su Vosonu nuo suolo, Jankūnas vėl nuo starto 5. Tačiau ir man tas kalnietis taip pat. Kaip ledo ir pilyje, trejotas yra. Taip, kas kalba man dažnai apie Žalgirį, metą ir nepataiko Džemalis Nalga. Grįžtant prie Pauliaus Jankūno, ko gero nelabai ir svarbu, jis nuo suolo pradeda dar. Artūras Milakis pataiko 3 taškai. Ko gero sunku netrasti finalo serijos rungtynes, apie kurias galėtume sakyti, kad Paulius Jankūnas nesužaidė, ar kad jie buvo komandos lyderis. Kaip aš ir minėjau, tokio lygio žaidėjų yra nesvarbu, ar jisai pradės starto penkete, ar jisai pradės nuo atsarginio suolelio, jisai yra maksimaliai susikaupęs, susikoncentravęs, pasiruošęs rungtynėmis. Džemalis Nauga pelnė. Simas Jasaitis pelnė 2 taškus prieš tai ir sumažino Žalgirio pranašumą 18-13 kol kas. Pirmoji pražanga Simui Jasaičiui, ketvirtoji komandinė Lietuvos rytai. Vatsonas Jankūnas Kalnietis pasirodo aikštėje iš tų, kurie buvo ten lieka tik Dežonas Kolinsas ir Artūras Milakis. Labai pražanga Kalnietis. Stroberį. Metimas matyti dėl to, kad variantų nelabai rado. Individualiom pastangom stengiasi pralaužti Žalgirio gynybą. Tačiau klausimas, ar to individualaus pajėgumo Lietuvos rytui užtenka žaisti prieš dabartinį Žalgirį. Iš tikrųjų, ko gero reikėtų ieškoti komandinių sprendimų. Sutinku su jumis. Paulius Jankūnas siunčiamas prie baudų metimo linijos 20-13. Ir Aleksandras Rašičius. Pirmą kartą šiandien. Šiek tiek kitoks gero žaidimas su Rašičiumi, lyginant su to, kas yra tada, kai žaidžia Stroberį. Labai teisingai. Kadangi Rašičius yra vis tiek kitokio pabučio žaidėjas, tai
kilęs iš krepšinio šalies, Serbijos. Na, Strober, irgi negaliu sakyti, kad ne iš krepšinio šalies, tačiau ten krepšinis. Ko gero, šiek tiek. Aleksandras Čepinas pasirodo aikštėje. Iškart spaudžiamas nuo galinės linijos. Ankstesnėse rungtynėse matėme keletą epizodų, kai Čepinui pavykdavo perimti kamuolį, būtent iš Rašičio. Taip, jis yra gan greitas ir kibus žaidėjas, gynėjas, kuris gali pridaryti bėdos. Paulius Jankūnas prasižengė vos trečioji Žalgirio pražanga iki pirmojo kelnio pabaigos likus žaisti kiek daugiau nei 2 minutės. Aleksandras Rašičius gražins kamuolį į aikštę. Nalga. Skėsčiojo rankomis Kauno komandos gerbėjai, matyt, norėdami parodyti tai, kad jau derėjo atimti kamuolį, tai kad per ilgai laikytas jis ten. Simas Jasaitis, labai sudėtingas metimas. Ir galbūt galime konstatuoti, kad Simas Jasaitis tampa vienu Lietuvos lyderiu, Lietuvos ryto lyderiu šioje serijoje, nes įpratę prie jo tolimų metimų, tačiau štai tokie epizodai, individualūs epizodai, jo žaidimui, na, ne visose rungtynėse yra būdingi. Milaknis. Įsimeto ir Artūras Milaknis, kas irgi svarbu Žalgiriui, ko gero, nes šis snaiperis ankstesnėse rungtynėse turbūt darė mažiau negu dalį. Kėlica. Sužaidžia. Labai svarbu, kad įsijungtų kuo daugiau Lietuvos ryto žaidėjų. Ypatingai pirmos linijos. Tada būtų lengviau. Rėjusas posūnas prie virš krepšio. Taip iš tikrųjų, galbūt ir Jono Valančiūno, ir Milko Bielicos indėlio. Kalbant apie taškus trūksą. Galbūt tik tai Kenanas Bairamovičius iš priekinės linijos žaidėjų žaidžia taip, kaip mes įpratę matyti žaidžiantį. Simas Jasaitis. 27-20. Žalgirio tritaškių statistika. 5 iš 6, ką galėtume pasakyti apie tai. Sunku ką paaiškinti iš tikrųjų. Ir negalime sakyti, kad Lietuvos ryto komanda nesigina ar daro kažkokias tai raidas gynyboje. Visiškai laisvai nemeta. Mato, na, bent jau spaudžiame, tai yra reikia išleisti kamuolį greitai, staigiai ir Žalgiriui kol kas įpavyksta tiesiog idealiai. Tadas Klimavičius pataikė 3 taškį, Dežonas Kolinzas, Artūras Milaknis po 2. Būtent jie ir yra rezultatyviausių Žalgirio žaidėjai kol kas. Dežonas Kolinzas 8 taškai, Artūras Milaknis 6, Tadas Klimavičius 5, Lietuvos ryte. Lietuvos rytis 7 taškus pelnė Simas Jasaitis, 5 pridėjo Martynas Gecevičius. Milaknis, ko gero, yra tas netikėtai atrastas rezervas šiuose rungtynėse. Tikrai taip. Namų darbai ir tiesiog pramušė. Tas žmogus tikrai yra įrodęs, kad jisai gali pataikyti. Ir manau, kad tai nėra nuostabu, tiesiog jisai reikiamų metų išmetė kamuolį krepšį. Jis atsidūrė krepšį. Na ir kitas dalykas, snaiperio toks gyvenimas, jeigu tu pataikai, tau komandos draugai suteiks galimybę, jeigu ne, pasitikėjimo galbūt ir yra daug mažiau. Labai teisingai. To labiau, kad Artūras Milaknis yra toks žaidėjas, kuris pats nesusikurs progos, tiesiog turi komandą išnaudoti ir surasti progą išmestyje. Ką jis puikiai šiandien daro. Na ir komandinis darbas, reiškia, yra labai tikslus ir gerai suderintas. Steponas Dobrauskas prieš tai atakoje pelnė 2 taškus. Čia Paulius Jankūnas ir geras Milko Bielicos gynybos epizodas. Aleksandras Rašičius meta per visą aikštę jau prispaustas prie sienos. Neturėjo kito pasirinkimo. 29-22 persvara yra Žalgirio persvara, tačiau tai turbūt dar nerungtynių pabaiga. Tikrai ne. Tikrai ne, tuo labiau, kad fantastiškas Žalgirio pataikymas. Žiūrėsime, kaip bus kitus pristėlinius. Keliaujame į pertrauką. Grįžtame
Grįžtame į Kauno sporto halę, penktosios LKL čempionato finalo rungtynės. Žalgiris po pirmojo kėlinio pirmauja prieš Lietuvos rytą 29-22, žiūrėdami į skaičių 29. Turbūt galėtume sakyti, kad beviltiška Lietuvos ryto gynyba, tačiau mes žiūrime į kitus dalykus. Tai yra Žalgirio pataikymas. 5-2.7, 5-3.6. Ką apie tai galėtume pasakyti, Varmai? Kaip ir sakiau pradžioje transliacijos, kad tikrai yra maksimalus susikaupimas, susitelkimas rungtynėme. Ir tikrai klaidų analizavimas, matoma, treneriai tikrai yra gerai pasiruošę šiom rungtynėm. Kitas dalykas, nepaisant tokio triuškinamo Žalgirio pataikymo, Lietuvos rytas vis dar laikosi šiose rungtynėse. Taip, iš tikrųjų, mes atsimename mačų šioje serijoje, kai Lietuvos rytas jau pirmajame kelnyje atsilikdavo 2 ženklių taškų skirtumų. Šiandien kol kas to nėra, nepaisant to, kad Žalgirio atakos tiesiog triuškinamos. Ir reikia manyti, kad toks pataikymas psichologiškai mūsų per galvą tą komandą, kuri ginasi, kai tarsi ir darai viską, ką gali, o pataikyti nepavyksta. Apsiginti nepavyksta. Aš manau, Lietuvos ryto komanda irgi yra padarius išvadas, padarius tikrai labai gerą analizę. Ir jie yra išliks rungtynės iki pat galo ir manau, tikrai nebus tokio triškinamo rezultato. Ir tikrai statys tokias atakas. Ilijos Zūro ir Dariaus Maskoliūno dvikova šioje serijoje, žiūrint eksperto žvilgsnių, kas krenta į akis, kuo yra stipresnis vienas, kuo galbūt stipresnis kitas. Darius Maskoliūnas neseniai įsiliejęs yra į Lietuvos ryto komandą, tai yra sunku kažką tai naujo pertvarkyti ir padaryti, kažką išmokyti žaidėjus, bet jis, manau, su savo darbu labai gerai tvarkosi, kadangi jis yra darbštus žmogus, darbštus kaip treneris. Aišku, jam trūksta patirties, bet jisai visą tai kompensuoja savo darbu. Ir charakteris pakankamai stiprus. Ir labai stiprus charakteris. Ilija Zūras tikrai patyręs ir Europoje gerbiamas strategas, kuris įrodinėja šioje serijoje, kad žaidžiamas su 12 žaidėjų gali laimėti finalo serijos rungtynės. Tai manau, kad tikrai yra stipri asmenybė krepšinėje. Neveltui jis yra paskirtas Graikijos rinktinės treneriu. Tai yra didelis. Manau, kad tikrai už gerus nuopelnus. Lysta puldomas varžovų krepšį Milko Bielice, 9 taškai ir truktelėjo į priekį Žalgiris. Lietuvos rytui įmesti kol kas antrajame kelinėje sekasi ypač sunkiai. Kol kas vienintelis taškas yra tas, kurį pelnė baudos metimus Steponas Babrauskas. O Paulius Jankūnas įsisiautėjo jau dabar. Įprastas buvo atvejis, kai trečiojo kelinio viduryje akcentuodavome, kad Jankūnas yra pelnęs 2 ar 4 taškus. Šiandien atrodo nelinkęs laukti. Ir šiandien atrodo linkęs pagaliau pasiimti čempiono žiedą Kaune. Yra iš tikrųjų faktas tai, kad Paulius Jankūnas turi tų žiedų 4, tačiau visus jos laimėjo Vilniuje. Yra tos lemiamos rungtynės buvo laimėtas varžovo aikštėje. Tas matosi nuo pat rungtynių pradžios, kadangi tikrai vyrai išėjo. Jau 7 taškus surinko Paulius Jankūnas, po 8 įmetė. Iš toli sėkmingai atakuojantys Artūras Milaknis ir Dežuanas Kolinzas, tai yra Žalgirio lyderio, Žalgirio pranašumas jau 2 ženklis, 34-23. Negano to, Džemalis Nalga prameta abi baudas. Iš 6-3, kalbant apie komandą kol kas, ir kiekvienas toks prametimas gali kainuoti brangiai, kai gynyba yra ties pražangos ribo, tarkime taip, ir kai kiekvieną tašką pelnyti yra labai sudėtinga. Milaknis į Makamolį, dar vienas Kolinzo 3 taškis ir šį kartą pro šalį. Steponas Babrauskas ant grindų. Nu, atrodo, kad nei kelis, nei šlaunis nėra pažįsti, nei čiurnai nėra pažįsti taip rimtai, kad krepšininkas apskritai paliktų aikštę. Tiesiog matyt trumpalaikis kausmo šokas, būna kartais ir taip. Steponas yra taip pat stipri asmenybė, stipros charakterio kovotojas. Iki pat šaknų, manau, kad jisai tikrai tęs rungtynės. Valingas, kovingas ir kitas dalykas, vienas iš emocinių lyderių šioje komandoje.
tai reiškia, jį turėti reikėjo, tai taip pat yra svarbu. Charizmatiška asmenybė. Dvi minutės sužaistos Lietuvos rytas, kol kas pelnė vos tašką. Šių rungtynių antrajame kelinyje Kolinzas. Vienuoliktasis Dežono Kolinzo taškas ir 5-4 metimai iš 5. 3 tritaškai iš 4. Minutės pertraukėlės, suprantama, kam reikia. Aišku, Darius Maskoliūnas jau prašo. Jonas Kolinzas ir toliau, negailėdamas, leidžia metimus vieną po kito į Lietuvos ryto krepšį, jau 10 taškų surinko. Antroji jaunystė, na, iš tikrųjų žaidžia taip, kaip seniai nematėme rungtyniaujančio Dežono Kolinzo. Ką galėtume pasakyti apie jį? Labai keista, jisai tikrai įrodė, kad jisai yra labai patyręs žaidėjas. Ir tiesiog traiško šiandien savo oponentus, priešininkus. Lietuvos rytui aišku reikėjo dabar minutės pertraukėlės. Lietuvos rytui aišku reikia bandyti kažkaip sureguliuoti, ko gero, pirmiausia puolimą. Gynyba antrajame kelinyje dar gali vertinti vienai par kitaip. O taškas per 2,5 minutės vienas taškas. Yra mažoka? Labai mažai. Įvyko kažkoks atkeitimas. Bredas Niuliai pasirodė. Bredas Niuliai puikiai pradėjo seriją. Ne seriją, sakykime, tai pradėjo atkintamąsias varžybas. Pirmiausia, ketvirtfinalį, pusfinalį. Ir šios serijos pradžioje taip pat buvo pastebimas ir gindamasis ir puldamas. Taip. Nes gali, tai iš tų žaidėjų, kurie gali daryti ir vieną ir kitą. Dabar tarsi šešėlėje ir galbūt tai lemia, kad visą pirmąjį kelnį prasidėjo ant suolo ir antrojo pradžio taip pat. Tačiau ateina laikas, kad dar į Maskoliūnį reikės koti įvairiausių rezervų. Tikrai taip. Niulį iš toli. Meta nepataiko kamuolį, ima Treivisas Watsonas. Ir toliau duobėja Lietuvos rytas. Matėme prie Kolinzo, galbūt turi individualią gynybinę užduotį. Greičiausia, kad taip. Darius Maskoliūnas pastatė dengti Dežoną Kolinzą, kadangi jis yra fiziškai stiprus. Gali tvirtai pastovėti ant kojų. O su Kolinzu kažką reikia daryti, nes jeigu taip toliau, tai būtinai. Sumes viską, kas įmanoma ir neįmanoma. Markusas Braunas tarp dviejų varžovų. Pražanga Steponui Babrauskui. Kol kas tik antroji komandinė Lietuvos rytui. Tadas Klimavičius ir Mantas Kalnietis gražinami į aikštę ir Tomas Dėlinkaitis taip pat. Dėlininkaičio rezultatyvumo šioje serijoje taip pat nėra didelis, tačiau galbūt to ir nereikia, kai meta kitaip. Markusas Braunas gavęs galimybę mesti baudas, aišku, baus. Varžovus tai yra netgi nemetikas, tai yra super snaiperis. Taip, tai yra žaidėjas, kurio ranka nedreba atsistojus prie baudos metimo linijos. Na ir ne tik. Ir prie tritaškio linijos nedreba ir iš vidutinio nuotolio dažniausiai taip pat. Patirtis daro savo greičiausiai. Saikas prieš Klimavičių. Bredas Niulį Džemaliui Nalgai. Na, tai ko trūksta. Sakykime, taip ataka galbūt pusiau komandinė, ar ne? Tai yra Bredas Niulį vienas sudraskė varžovų gynybą, rado komandos taip. Draugą, tačiau vis dėlto tai yra komandiniai veiksmai, bet jau perdavimas atliktas logiškai. Taip. Rašičius prieš Brauną. Labai drąsiai lenda po tado Klimavičiaus blokų. Bredas Niulį ir tą bloką gauna. Tačiau kamuolį Lietuvos rytas išsaugo, Treivisas Watsonas čia.
Na, kova štai tokia. Trys legionieriai. Turkas Nauga, australas Niuli ir amerikietis Watsonas, o mušasi visi kaip už tėvynę. Delininkaitės. Randa Mantą Kalnietį. Ir nepataiko Markusas Braunas. Rašičius. Nepataiko Bredas Niuli, o Tomas Delininkaitis galbūt ir galėjo pastebėti čia Mantą Kalnietį ir atiduoti tą pirmą perdavimą, kuris būtų paleidę Žalgirį greitą puolimą. Tačiau pasirinktas kitas variantas. Reklaminė minutės pertraukėlė dabar, po to grįšime čia į Kauną į sporto halę. Penkios minutės 12 sekundžių sužaista antrajame LKL finalo penktųjų rungtynių kelinyje Žalgiris Lietuvos rytas. Lietuvos rytas per tą laiką pelnė juokingai mažai, 3 taškus. Kokios yra priežastys? Sunku paaiškinti tokią. Galima sakyti, kad jie meto tikrai iš gerų padėčių, susikūrė labai patogias padėtis metimui, bet tiesiog nepataiko. Na, dvitaškių pataikymas dar, tarkime, taip yra proto ribose. 50%, 8-16 yra normalu. Tritaškiai 2 iš 8 ir tie du buvo įmesti senokai, tai reiškia, kad nebekrenta visai. Vėlgi baudos, netgi baudos, kai pro šalį pataikymas 3 iš 6 irgi 50%. Ir klaidos lygioje vietoje. Šeštoji Lietuvos ryto klaida. 4 padarė Žalgiris. Pagal bendrą serijos kontekstą, ko gero, galbūt ir nelabai daug klaidų šiandien. Tačiau ir viena ir kitai komandai yra svarbu padaryti tų klaidų mažiau. O kol kas tai pavyksta daryti Žalgirį. Tadas Klimavičius, dar du jo taškai. 40-25 rekordinė Žalgirio persvara šiandien. Jacevičius sulaukia atidžios priežiūros. Žalgirio krepšininkai puikiai supranta, kad rungtynių pradžioje jais pataikė. Ir dar viena klaida. Sunkiai paaiškinama klaida. Su abiem savo žaidėjais aikštėje, dabar Darius Maskoliūno komanda Rašičius ir didžiai Stroberį. Mes suprantame, kad Stroberį iš kontrojo numerio pozicijoje dabar. Artūras Jomantas sodinamas, matyt, nusiraminti. Porą neįtikinamų epizodų iš eilės. Ir nepaisant to, kad gindamas jis tarsi ir susidinamas, Klimavičius kartuoja du metimus iš eilės. Ir ginantis taip, aišku, negali tikėtis. Na, nieko turbūt negali tikėtis. 17 taškų skiria komandas jau dabar antrajam kėliniui, artėjant prie pabaigos. Didžiai Stroberį. Jonas Valančiūnas, tačiau prieš tai užfiksuota pražanga. Lietuvos rytas žaidžia labai mažu penketu, galima pastebėti, ko pasekoje atsikovojamas kamuolys po savojų krepšių. Na, vienintelis Jonas Valančiūnas iš aukštų žaidėjų. Lyg ir išgirdęs mumis Darius Maskoliūnas leidžia vieną namą įravant. Ir matyčiau atveju, tai bus ne vietoj Valančiūno, tai bus arba Breda Niuli, užkeičiamas arba Bredas Niuli, arba... Na, kitų variantų galbūt nelabai ir yra. Klimavičius, taškai su bauda. Atrodo sutrikęs ir Jonas Valančiūnas šiandien. Lietuvos rytas pradeda balansuoti į antrojo kelnio viduryje, o to
tokioje serijoje mes dar nematėme. Tadas Klimavičius, jau 11 taškų šiandien, būtent jis yra rezultatyviausias žaidėjas. Ir 12-asis taip pat krepšyje. 45-26, likus žaisti kiek daugiau nei 3 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Vairamamsis vis dėlto vietoj Gecevičiaus yra ženkliai aukštinamas. 5-as tačiau. Sėkmės tai netneša. Prašau, kad DJ Stroberį po protko Madelininkaitį, o Tadas Klimavičius tiesiog nesulaikomas. Nei Valančiūnui, nei prisidėjusiam prie jo Bairamovičiui Klimavičiaus sustabdyti nepavyksta. Atrodo, kad visiška panika, visiška kausa. Lietuvos ryto žaidime dėjęs, kad šiandien dėjęs. Nepaisant to, kad daro viską, ką gali šioje situacijoje, Bredas nuliai ir aišku, minutės patraukėlė, kurios paprašo Lietuvos ryto treneriai. 49-26 po ryštingo Žalgirio spurto ir užtenka paminėti šio kėlinio rezultatą, likus žaisti 2,5 minutės, šiek tiek daugiau. Lietuvos rytas 4, Žalgiris 20. Viską atspindi šie skaičiai, viską atspindi ir vaizdas aikštėje. Na, jeigu kalbėtume apie seriją, apie tai, kad 4 rungtynės buvo labai atkaklios, turbūt Lietuvos rytui nesinorėtų šiandien pralaimėti bent jau taip, kaip yra pralaimama dabar, tai yra minus 25, tai yra sugrįžimas po gero sezono pradžio. Prisimename, kad būtent tokiu skirtumu čia gali Lietuvos rytas pralaimėjo LKL čempionatą pirmajame rate. Kenanas Bairamovičius taškai su bauda. Neįskaitomi taškai, bet taškai neskaitomi, taip. Bairamovičius tos prie baudų metimo linijos, nes Žalgiris šiame kelinyje yra prasižengęs jau 6 kartus. Trečiasis Bairamovičiaus taškas. Bairamovičius 3, Valančiūnas 2, Bielica 2, Gecevičius 5, daug pasakantys skaičiai. Tai yra iš šių krepšininkų reikia visada tikimės didesnio rezultatyvumo. Tuo tarpu Žalgiris savo lyderius rado. Tai yra Tadas Klimavičius pirmiausia. Na, ne pirmas rungtynės, kuris Klimavičius būtent prieš Lietuvos rytą žaidžia labai gerai. Lietuvos rytas taiko zoninę gynybą. Taiko aikštės gynybą. Ir tas duoda vaisių iš tą pirmą taką. Bairamovičius prieš gerokai už save žemesnį Tomą Delininkaitį. Ko trūksta turbūt štai tokių logiškų atakų, tai yra pernelyg mažai Lietuvos rytas panašių išpolių surengė ir aišku, tai atsispindi bendram rezultatui. Galbūt dar kartą turėtume grįžti prie to, kad individualiomis pastangomis prie Žalgirį laimėti neįmanoma. Nėra šansų. Antroji Aleksandro Čepino pražanga prie baudų metimo linijos stoja DJ Stroberį. Šiandien pataikęs vieną baudą iš dviejų. Simas Jasaitis grįžta į aikštę ir vėl rezultatyviausias Lietuvos ryto komandoje. Tačiau ir pats turbūt galėtų guostis, kad vienas laukia karys nebūsi. Martynas Pocius ir Omaras Amganas ten. Dėl skirtingų priežasčių, aišku, nežaidžia šių rungtynių. Martynas Pocius atrodo žaibiškų greičių artėja prie to, kad taps LKL čempionu pirmą kartą per savo karjerą, netgi nesužaidęs ne vienų finalo rungtynių. Tikrai taip. Galbūt galėjome ankstesnėse rungtynėse kalbėti, kad Pociaus trūksta, iš tikrųjų trūksta. Šiandien atrodo, kad Žalgiris jau yra įpratęs žaisti be jo ir kad nesidairoma į tą vietą, kur galbūt anksčiau galima buvo tikėtis Martyno Pociaus. Taip, gal iš pradžių iš tikrųjų galvojame, kad pritrūkstos pozicijos žaidėjo, kadangi iškrito sezono viduryje ir Dainius Šalenga, ir Martynas Pocius, bet kadangi Žalgiris turi tikrai būrį
gerų individualiai stiprių žaidėjų, tai tos pozicijos spraga praktiškai Žalgiris tos spragos nepajuto. Aikštės gynyba tarsi sutramdė šiek tiek Žalgirio aukšto ūgius, tačiau kamuolius nusirenka Žalgiris po varžovų krepšį. Ir tai, ko gero, jau yra tendencija šioje serijoje, nepirmose rungtynėse tai matome. Mažiau nei 40 sekundžių iki kelinio pabaigos, o klaidos ir toliau byra tarsi iš gausybės rago, kalbant apie Lietuvos ryto žaidimą. Milaknis nepataiko, pasiseka, turbūt turėtume sakyti taip. Galima teikti ir taip. Kadangi tikrai visiškai laisvas atakavo Artūras Milaknis. Lygiai taip pat dabar pasiseka Žalgiriui. Nesimas Jasaitis, kaip ir Artūras Milaknis, tokius metimus turėtų pataikyti. 51-32 ir manau, kad sunki. Karšta pertrauka laukia Dariaus Maskoliūno ir jo komandos. Paskutinė. Kėlinio sekundę pataiko Aleksandras Čepinas, dar giliau grūsdamas į pralaimėjimo liūną Lietuvos rytą. 54-32, 22 taškai skiria komandos dabar. Ką galėtume pasakyti apie pirmą rungtynių pusę? Manau, tikrai Lietuvos ryto komanda turi padaryti labai gilią analizę ir tikrai bus sunku sugrįžti vėl į rungtynės, kadangi taip žaidžiant į Žalgirį Kauno sporto halėje sustabdyti beveik neįmanoma. Teks analizuoti, teks motyvuoti Dariui Maskoliūnui, teks ieškoti sprendimų, teks tikėtis galų gale, kad stebuklas į klėbį nukris. Sunku pasakyti, tačiau kol kas Žalgiris muša į vienus vartus futbolo terminais per pirmosius du kėlinius. Mes čia grįšime po didžiosios pertraukos.